Tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygoje tęsiasi krepšinio šeštadienis. Labas vakaras, aš Karolis Tiškevičius, sakau visiems tiesiogiai iš Pasvalio. Dar kartą primenant, kokia yra Igno Vaitkos stiprybė, būtent tolimi metimai ir apskritai. Sumetė net 24 taškus. Atkovojo 3 kamuolius, atliko 2 perdavimus ir surinko 29 naudingumo balus. O čia puolime Olisevičius renka po 13, Žabas taip pat po 13, Agafonovas po 12. Persvara ir staigumo pranašumą Karolis Dobkauskas žaidžia 2-2, labai gražiai 2-2 su Nikita Balašovu. Geras, labai geras Deivido Kumelio perdavimas Simonui Kymantui ir jo dėjimas. Ir dabar, aišku, nebūdamas toks geras snaiperis kaip Sinica, vis dėlto pataiko tritaškį, o čia tritaškį atsako ir į ketvirtfinalį. Čia Karolis Petrukonis triuškinama pergalę pasiekė. Pieno žvaigždės, taigi šį sezoną 1-1, Dimša iš viršaus. Čia Dimša atmeto Lisevičiui, negalima taip palikti Osvaldo Lisevičiaus ir štai. O Lisevičius iš tolėje, 3 taškai krepšyje. Žabas, 8 sekundės atakai. Nepabūksta Karolio Petrukonio, valda Žabas. Vaidotas Valkus, iki krepšio, vienas pats, reidas, taškai su pražangu, linktasis amerikiečio taškas. Ja, labai užspaustas dabar gynyboje buvo Džermeinas Lavas ir štai apie ką aš kalbėjau, tikrai aktyvesnės. Vienu žvaigždės, rezultatas jau lygus. Iš žaidimo, Evaldui Žabui taškų šiandien taip lengvai rinkti nepavyksta. Steponas Babrauskas, kaip apvoktas dabar Karolis Petrukonis, Babrauskas iš viršaus. Galima sakyti tą patį, svarbiausia, rungtynių ataka. Pataiko iš 3 taškų zonas. Derikas Lau dar kartą prašo užtvaros. Lau ieško Dimšos. Puikus Deriko Lau perdaimas. Egidijus Dimša. 2 taškai ir pražanga. Koks suokalbis tarp Deriko Lau ir Egidijos Dimšos. Kokiu rungtynių momentu. Fantastikos žvaigždės laimi šias rungtynės. 89-88.